Labas rytas visiems, Dunojus išaušo, saulė taip pat. Žvejys vakar čionais atvažiavo su savo šeimyna, iš Bukarešto gyveno. Pašnekėjom vakar vakare dar ir sakė, dabar yra pats žemiausias Dunojaus, pati žemiausia Dunojaus altitudė. Nes sako, žiemą, tai vandens lygis pakyla, kur yra tas metalinis garažas. Jūs įsivaizduojat. O sako, pavasarį, tai iš dalies tu gali žuvies ieškoti miške. Ant tiek Dunojus žiauriai drastiškai pakyla žiemą ir pavasarį, nes nu vis tiek. Čia yra, to prasme, pati didžiausia Europos Sąjungoje upė. Ir jie suteka visi regionai, visas regionas, iš visur. Vanduo teka būtent į Dunojų, upelį su peliukščiais, požeminiai visi vandenis, viskas teka į Dunojų. Tai pavasarį būna žiauriausia. Tai aš taip įsivaizduoju, kur va yra tas skardis ir tenais ženklas kiek kilometrų, tai jisai pilnas ir būna užsipildęs. Tai taip čia viską gražiai ir užlyja, net ir šitą vietą, kur aš miegojau. Taip, kad neveltui čia taip ir yra, tie krantai taip išgriaušti, matosi taip, ir visur molis. Ir tas vyrukas sako, na, štai kodėl aš pavasarį žvejodamas praradau savo visus, visas savo šeriklėlės ir sistemėlės, nes šiandien yra tokie skardžiai. Ir bum, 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 bum. Tai jeigu tu čia pataikai savo šeriklėlę, tau reikia ištraukti kažkur tenais, tai čia gaunasi tokia blokada. Ir nutraukė. Tai dabar žmogus mato, kokia yra sistema, kas buvo čionais blogai. Tai jo, aš jau susipakavau, dabar yra 8 ryto, pavalgiau ir traukėm į kelią, nes pasižiūrėjau orų prognozes. Šiandien turėtų dar pradėti anksčiau lytai apie 2-3 valandą. Tai noriu išnaudoti saulę, susidėjau visas saulės panelės ir vakar naktį dar atvažiavo dar vienas kempiriukas ir jisai uždėjo krauti mano būdų powerbankus per naktį, tai gal net ir užkrovė pilnus, tai bus žiauriai nice, žiauriai gerai. Nes dabar jau einu į tą zoną, kur prasidės vėl po truputį debesėliai, aišku reikia ir atsiminti, kad tuo ir spalis, taip kad kuo toliau tuo saulė bus man brangesnė. Tai ką įdomaus dar sakė tas vyrukas, kad čia taip pat yra ir brakonierių, ne tik tinklais gaudančių, bet yra ir tie, kurie daužo elektrą. Daužo elektrą ir sakė, dauguma jų yra, ta prasme, policija žino, kas daužo ir čia korupcija ir nelabai kažką reaguoja. Nes išdaužo daug žuvies, susirenka, parduoda, žodžiu. Tai jis man sako, tu turbūt matei, kad su laidais dar varo čia hebra. Lemba, sakau, nelabai mačiau. Nes turbūt vis tiek naktį. Nors sakė, antiems, antiek vienodai, kad ir naktį ir dieną daužo su elektra. Antiek va. Nu, sakau, nemačiau. Sakau, tik va su tinklais. Jo, su tinklais, tai legalu, jeigu turi licenziją. Bet sako, jeigu, kaip tu sakėjai, girdi, kad naktį atplaukia ir anksti ryte susirenka tinklus, tai tikrai nelegalai. Tai aišku, sakau, kur legalų žmogus turės licenziją, jis ten naktį plaukia su tą valtim. Bet nu, šiaip va tuos tinklininkus tai gaudo, patruliuoja policija čionais, plaukioja. Bet kas elektrą daužo, aišku, irgi gaudo, bet taip pat sakė, yra ir korupcijos ir policija žino, kas su to elektra dirba ir nelabai reaguoja į skambučių žmonių skundimus. Tai šitie debesėlį turbūt ir vaina į priekį ir po tos mane pasivys. Tai va, dar turiu saulės, uždėjau krauti. Tai pas tą žmogų kemperį užkrovė 53 ir 58 ir 63 procentai abiejų powerbankų, tai visai neblogai.
jau prasideda po truputį debesėliai. Čia dar nieko. Ten jau biški tamsiau. Žodžiu, reik plaukti. Mini pertraukėlė, dabar prastokas ryšys. Biški priplaukau arčiau Bulgarijos, bet dar čia laikausi pasienio. Tai pasigavau neblogą internetą, dabar keliu vlogą. My office. Nes tenais buvo ne kažką, tai visą naktį kėliau ir įkėliau tik tai 66%. Po to užlūžo. Tai dabar viską per naują, bet dabar geras greitis, tai greit įkeliu. Ir toliau puškuoju ir varau iš Bulgarijos. Vlogų kaina. Daily vlogų kaina. Jo. Kiuosi pasiniečiai, kokie nepriplauks. Iš kitos pusės, jeigu neišlipi kitos šalies žemėje, tai nėra taip čia ir labai blogai, čia nelabai tą žiūri. Nes tu vis tiek upėsi, tai tu gali ten laviruoti. Plius čia nais labai seklu, tai aš net negaliu labai arti plaukti kranto. O dabar kažkas labai greitai atplaukia, tai tikrai ne pasieniečiai. Jie taip greit neplaukia. Va, toksai būtų pavėsis, tokių debesiukų dažniau, tai visai man tinka irgi, nes per tiek matau irgi krauna, lėčiau, bet krauna, tai visai irgi gerai ir nekepina, malonu plaukti, bet va, kai šnekiau, tada atsimenu su Saulium Belgrade, tai sakė, pas juos taip yra, jeigu ir lyja, tai kažkokį pusdienį ar kažkiek, palyja ir viskas, toliau vėl geras oras, nėra taip kaip Lietuvoje ten pilkas dangus ir stovi, o čia palyja, vėl geras oras, palyja, vėl geras oras, tai taip ir manau šitam regione tas pats išlieka, tai dabar turėtų šiandien iki vakaro palyti, nu kažkur stipriau, saudrau. O rytoj, poryt vėl geras oras, paskui vėl gali kažkiek palyti, bet esmė tame, kad debesis neužsistovi, palyja ir nueina. Tas labai gerai. Pietų vėjas pradeda stiprėti. Geras. Čia nuojas pietų vėjas, tai tikrai retas reiškinys. Kai vėliava plasdena į krantą, o ne nei mane arba nuo manęs. Tai kadangi taip skersai tas vėjas pučia, tai bangos neturi ploto įsisiūbuoti. Tai tas gerai. Biški davė lietučio, dabar tik vėjas, ūžė, bet turbūt jau šiandien saulutės nebebus. Lietaus gal dar kažkokio ypatingo nebus. Kol kas, o nuo 6 ar 7 vakaro jau bus švalelis, tai iki to laiko noriu parikluoti. Jau viskam pasiruošiau, sijonas on, gauproškė on, dabar laukiam lietučio.
lyjo. Pradžiai vėjas ir silpnas lietus, paskui silpnas vėjas ir stiprus lietus ir galiausiai rimo. Ir nuputė tą visą juodulį. Ir saulė. Kiek ilgai neaišku, bet jėga. Truputį palyjo, truputį pašlapo. Tai sakykime, po 3 savaičių sausros, dykumos ir panašiai, gavau normalaus lietaus. Pagal orų prognozę, tai dabar valandėlė 2 gero oro ir tada jau kaip ir liūtis. Tai manau, aš tiek ir pareikvosiu. Porą valandų ir stosiu. Turėčiau šiandien apie 40 km, neblogai. Ir tada jo naktį liūtis, o rytoj visą dieną jau kepiklėlė, apie 30 laipsnių, tai vėl saulės panelės dirbs visų pajėgumų. Jau vėl padavė debesų, bet radau plunksną. Tai nežinau, dabar ją išdžiavinsiu. Čia bus turbūt žuvėdros. Jeigu turit minčių, kaip ją man integruoti, ta prasme, ar kažkaip ant baidarės, ar ant savo įrangos, tai duokit žinoti, panaudosim. Vėjukas neblogas. Pasižiūrėjau per apsą. Šiaip 6-7 metrai per sekundę, bet gūsiai iki 16. Nu tai va, jaučiasi iš karto. Šiaušia bangas, šiaušia Dunojų, bet mano sąskaitoje dabar yra, ta prasme, iki Dunojaus pabaigos, iki Juodosios jūros, 4-3-4. Tai dabar šiandien turiu aš 40 km savo sąskaitoj. Tai kaip ir mane tenkina, galiu pradėti ieškotis nakvynės vietos. Nes lietaus ateina. Va, čia kai prasidės lietus, tai iš viso vėjas pakils. Ir tai jau mano plunksną nešioja. Štai, priešais Tutrakan miestą Bulgarijoje. Toksai ant kalno. Visai gerai atrodo. Ir aš šiandien pasistačiau baidarę. Žvėjai keli. Bando karpį pagaut. O aš tai jaučiu ant smėliuko nusimėsiu šiandien. Ten aukščiau takas. Nu, tipo mašinų kelias. Žvėjų kelias, bet čiukšlynas tai žiaurus. Tai čia jau nusižiūrėjau viečikę. Man nusivaliau dar, tai taip išsitiesiu. Vėjas bus iš tos pusės dabar, tai bus į palapinės galą, tai bus gerai. Vėjas vis labiau kyla. Nu, kiek rodo orai, tai 9-10 valandą turėtų būti škvalelis ir paskui viskas. O. Palapinę gerai prišrubavau. Tai žiūrint, kiek čia to lietaus iškris, bet gali Dunojus ir truputį patvinti. Palapinės nepasieks, bent per vieną naktį neturėtų pasiekti. O baidarę pririšau. Ir kalbant apie potvinius, tai va. Čia tas miškelis. Ir įėjus į jį.
matosi, kad visa žemė yra suskeldėjęs molis. Tai vadinasi, iki šitos altitudės dar kyla Dunojus, čia drąsiai per potvinius. Ir visa šita teritorija būna užliejama. O, kiek malkų. Jeigu nebūtų to vėjo tokio stipraus, tai laužiuką užsikurčiau. Pilna malkų. Jo, tai va, Dunojus viską šluoja. Tai po to tarp tokių va medžių plaukėjo. Kai aš tada per potvinį buvo pakilęs, tai tarp tokių medžių plaukėjau. Buvo žiauriai smagu kaip džiunglėse. Bet yra plius ir minusų per potvinį. Pliusas taip, įdomu plaukioti, nes tu į tokias džiunglės įlendi tarp medžių ir panašiai. Įdomu. Iš kitos pusės labai sudėtinga susirast nakvynės vietą, nes kai viskas būna užlieta, nu, tu tiesiog fiziškai neturi kur palapinės pasistatyti. Tai tas toksai iššūkis būna. Taip gerai, jeigu tu keliauji kateriu, kaip vokiečiai, ir mėgi katerį, tai tau tas potvinis nei šilta, nei šalta. Bet kai su palapinė, tada jau reikia pasistengti. Užpūstė čia man smėlio vėjas. Nu, žodžiu, po truputį prasideda lietutis. O kitam krante kala muzika. Nice. Gerai, einam miegoti.